prasidėjo mūsų ispaniška kelionė. Tai pakeliui esam į Varšuvą. Šiandien, kadangi išvažiavom pakankamai vėlai apie kelintą... Pusę 5, netoli 5 jau buvo. Apie pusę 5. Dabar 6. Ir aš su savo maisteliu, turbo maistu, kalakutiena ir stirniena. Miksas. Ir mano desertinė šakutė. Jo, aluminiuminė vaikiška. Žodžiu, kaip jeigu žiūrėjot pas papildistą laidoj, buvo kažkada klausimas, kokio maisto pas manęs racione nėra, tai kalakuto. Tai nuo šiandien Atsirado vien todėl, kad nuo vištienos nelabai gerai jaučiuosi. Kažkas su virškinimu ir taip toliau. Taigi, žodžiu, prasidėjo mūsų kelionė. Didžioji. Mūsų tikslas yra pasiekti Varšuvą, išmiegoti. Bendra kelionė trukmė 4 dienos, beveik 3,5. Tikimės pirmadienį pasiekti Ispaniją jau. Ir turim įveikti apie 3,5 tūkstančių kilometrų iki pirmadienio vakaro. Šuo bezda biškį nuo streso. Jo, dūsauja ir bezda. Dūsauja ir bezda. Va šitą šuo. Jūs pažiūrėkit, Ovidiaus. Tai žodžiu, pas mumis pažiūrėkit, Tetrio absoliučiai, Ovidius yra Tetrio masteris. Stovi 2 narvai, ten dar kažkur katinėlis pasislėpė, tai žmonės vaisai. Čia katinėlis, tirinuko narvas, visa bagažinė ir absoliučiai kiekvienas kamputis yra užkištas daiktais. Avrasime, wow. Max, kapitaliai. Max tikrai daugiau jau nelabai įmanoma. Visą gyvenimą vežamės. Nekaip turbūt daugiau neįmanoma, nes net Anai pukojom yra maišas su maistu, kurį turim vežtis, nes kitur tiesiog nėra vietos, net kampai už narvų užkaišiuoti visokiom nesąmonėm. Užtat gyvūnai tvirtai labai važiuoja, net norėdamas nepajudinsi narvų. Tai va, žodžiu, tokia situacija, turim va, tokią kelionę. Aš toliau, kaip ožys, ruošiuosi varžybom. Nieko naujo. Iki varžybų lieka šiandien 9 dienos. 9 ar 10? Šiandien yra ketvirtadienis, šeštadienis startuoju. Jo. Tai gaunasi 6. 9 dienos. Žodžiu, labai pušinu stipriai žemyn. Stengsiuos padaryti maksimaliai viską. Kiek tik įmanoma mano jėgom, nes tiek dar nepušinau savęs jokiom varžybom. Tiek bandysiu padaryti dabar. Tai va, už tai ir matot, kad labai jau toks super gausus maistas. Jau 3 diena ant štuko 600 kalorijų. Ir žodžiu, tai va, ir dabar va, laukia, tai va, šiandien jau kelinta diena. Namų tvarkymai buvo kapitalūs, kur reikėjo viską sutvarkyti nuo A iki Z, išmesti milijonus daiktų, išvežti pas tėvų, kur irgi buvo į padvalą išnešti. Į rūsį viską ištampyti, sukišti į mašiną, iš 3 aukšto sunešioti viską. Dar supakuoti šipsų. Supakuoti, žodžiu, ir treniruotės daryti, ir kardio daryti, ir viskas iš tos pusės, žodžiu. Ir dabar laukia belenkokio ilgio kelionė. Tai realiai pati ilgiausia, meluoju, į Norvegiją važiavau 10 dienų. Tai ten buvo ilgesnės, bet neskaitant taip, kur tiesiogiai per tokį trumpą laiko tarpą reikės praminti tokį atstumą, tai pirmoji mano tokia ilga kelionė bus. Mano irgi. Tai va. Neplauk su draugais valaičiais į Prahą pramynėm. Čekėjo per parą. Tu dar per 2 paras, 3. Na, žodžiu. Tai va, viena iš tokių ilgiausių kelionių, bet kitas dalykas, tokioj savo fiziniai būkliai dar neteko tiek keliauti ir tiek visko patirti. Žodžiu, tikimės, kad bus viskas smagu, faina, gerai, nuotaikos geros, nusistatėm savo taisyklės, nesipyk, neprakas gerklių. Bandysim kaip nors. Šitas nebesdės, dar iš viso būtų gerai. Ir nelekuos. Tai geriau lekuoja tegul negu bezda. Tai va, žodžiu, tokia pirmosios akimirkos iš mūsų kelionės. Laukia įdomybės. Tiesiog. Jo, aš va porą dienelių be sporto jau, nes
Tiesiog fiziškai palei laiką niekaip nespėjau, nes butą paliekam nuomai, tai tiesiog reikėjo kažkam pasiaukoti ir šio kartu buvo ne Ovidijus, jam negalima, jam startai, o aš šiek tiek pasėmiau poilsio ir ko gero visą kelionę irgi nesportuosiu, nes gyvūnai anksti reikės iš butų išvažinėti, tai maistą pasiruoš, su rinuku pasivaikščio, tai fiziškai niekaip nesusisuksim. Tai viskas dėl tavęs. Matai, kokios aukos? Dėl tavo rezultato. Ką darysim? Gerai, pasimatysim kažkada. Tai... Sekančią dieną. Ko gero, tai taip. Antra kelionės diena. Pam, pam. Visi gyvi, visi sveiki. Piliečiai šiandien jau ramesni, ačiū Dievui, dar nebesdam. Liova, dar ne vakaras, bet viskas neblogai. Dar laukia daug valandų nes kelionės, tai visko gali būti, bet tikėkimės, kad bus biški geriau, ramiau negu vakar pirmoji diena. Šiaip vakar visai gerai davažiavom, sakyčiau, kaip pakankamai vėlai, netoli 5 išvažiavom. Tai tik tais likus 15 minučių iki mūsų vietos, iki Varšuvos, mūsų katinėlis pradėjo miauksėti. Pristojom, pasiūlėm tualetą, bachūras nesutiko, tai datempiam iki apartamentų ir viskas gerai. Tai visai didvyris, vienintelis. Šiai mašinai mažiausiai bambėjo, sakyčiau. Tų dviejų. Jo, nes rinukas jis kitoks. Šiandien jau geriau. Ne, didvyris didžiausias aš, nes daiktus sutempiau blemba iš mašinos, nes labai durnai buvo pasistatyti toli mašiną, tai... Jo, labai gavosi durna situacija, tiek kol suradom vietą, ten sektorių atitinkamą, kur gyvenamoji vieta buvo. Ir parkingas, kadangi kaip ir centras Varšuvos, tai su parkingu tikrai sudėtinga, tai teko dar neblogą galiuką statyti mašiną už namų. Tai teko prie namų užblokuoti įvažiavimą, išmėti daiktus, išmėti staigiai ir tada ieškoti vietos. Ir aš stipri moteris parnešiau visas taščias gyvūnus ir visus, žodžiu. Maladėc, paklausiu. Ir išnešiau viską, kol įsėjo į mašiną, tai viską greitai. Pusiau. Ką pusiau? Tau pakiltų, tai reikėjo biškai. Žodžiu, jo, šiaip maladėc, tikrai pavarė. Ai, tai va, tai žodžiu. Laukia daug valandų už barankos. Nieko nepadarysi. Viskas kol kas gerai. Savijautos irgi kol kas yra geros, nuotaikos geros. Šiandien turėjom nuotaikingą rytą, visapusiškai. Tai šiaip tuščių skrandžių teko varyti daryti kojas, kadangi vėlgi išsikraustymas iki 11, išvažiuoti stengiamės kuo anksčiau, kad būtumėm trasoj, bet kokiu atveju norisi praminti kuo lengviau, kuo produktyviau, efektyviau, neužsiknist. Tai žodžiu, gavosi taip, kad labai fainai Salytė buvo netoli 800 metrų nuo namų. Tikrai pakankamai normaliai, tokiai kaip Dilaudo kojų paskutiniai treniruotėjai tikrai užteko visko, ko reikėjo. Nors Techno Gymo treniruokliai manęs nežavi, tikrai, bet visai viskas buvo all good, sakykime taip. Pasidariau šių skrandžių treniruotę, prasėjau, kartu kardio gavosi neblogas, pavalgiau, viską susiruošėm, visai dienai viską turim. Jo, kol sportavome su rinuku valandą laiko pirmyn atgal po rajoną, kamuoliuką mėtėm, biškai, kad jis ramesnis būtų. Visai neblogai, iš rutinos neišsimušo. Kol kas viskas einasi puikiai, tikėkimės, visa kelionė bus tokia. Tai aišku, dabar dar laukia, važiuosim, neturim nakvynių jokių. Važiuosim, žiūrėsim eigoj, kiek mes esam praminę, kai mes jaučiamės, kada norim sustoti ir panašiai, tai tada ir plius minus ir ieškosim, žiūrėsim likus keliom valandom iki sustojimo, kur gausim vietą išmiegoti. Taip, kol kas neblogai viskas. Žodžiu, viskas bus. Jo, taip ir toliau ir bus visa kelionė gera, net neabejoju. Taip negali būti, nes taisyklių negalima pažeidinėti, vietą mes jas susikūrėm. Ja. Nu ką, mūsų antroji nakvynė pasiekta, esame Vokietijoje. Kokiam mieste, Ovidijau?
Pamirštu. Čimnicke. Kažkas tai tokio. Kažkaip taip. Jo, netoli visai Dresdeno, tai iš tikrųjų nakvynę iš anksto neužsisakinėjom, o žiūrėjom pagal vietą, kur atsidursim, kad iš esmės plius minus pagal kilometražą primesti ir užsisakėm, pasižiūrėjom ir kad mums labai fainiai gavosi netoli 800 praminti kilometrų. Tai vat, parodysiu nakvynę, už kurią mes sumokėjome 50 eurų. Jo? Taip, gerai, varom į rumturą. Nu ką, pradedam nuo koridoriuko. Čia katinėlio tualetas jau apsiformino šaunuolis mano. Aišku, viskas daiktais čia apkrauta, bet koridoriukas. Iš jo keliaujame į virtuvę. Jau po biškį viską dėliojamės. Va, puikiai virtuvė tokia. Viskas yra, labai fainiai, stalas, prisėst, žodžiu. Labai malonu. Toliau. Miegamasis su katinėliu. Jau patikrino bachūrai lovą, viskas normaliai. Žodžiu. Turim didelę spintą. Turim didelę komodą. Turim veidrodį. Visų ūgių. Labai retas variantas. Taip, toliau keliaujam į tualetą. Labai fainas vonios kambarys. Turim vonę. Labai iki smulkmenų, va, prašau. Dušo želiau, su krapštukai ir dantų šepetėliai. Rankšluostukai, viskas yra, visokias smulkmenėlės. Dar vienas veidrodis. Veidrodžių niekada nebūna per daug. Gerai, varom toliau. Čia yra pagrindinis kambarys. Bulka. Jau aprimęs bachūras. Ane, jau laimingas. Viskas jau fainiai. Tai žodžiu, čia mūsų yra salionas, bendra erdvė. Telikas. Pagrindinis vairuotojas. Ovis. Malonu. Labai Ovidijus buvo šaunuolis, atlaikė visą kelią, man nereikėjo vairuoti. Ar ne? Ir tau nereikėjo, ir tau nereikėjo, šunį tu laimingas. Pagaliau šuo aprimo. Tai žodžiu, turim sofkutę. O, rytojus rytui dar vieną komodą. Ir turim tokį loftuką. Kylam į viršų, labai katinui ten patinka. Tikiuosi nesugalvosi ant balkių šitų užlipti. Gerai, lipam laiptukais. Ne mažiukai, tu šaunuolis. Visą kelionę didvyriškai, 7 valandas virš prasidėjo nei vieno miau. Ane? Kss, šaunuolis mano. Tai va, turim tokį loftą, dar va darbo kambarys, darbo erdvė. Prašau, kompą pasidedi, gali savo pasidarbuoti. Tai iš esmės žiauriai fainas. Tai va taip dabar gyvensim iki rytojaus. Dabar yra 7 jaučiu, ar ne? 7 ir rytoj vėl apie 11 planuosim pajudėti. Eisim neužkulnų šitą poną pavedžiot. Ir nežinau, į parduotuvę reikia ar nereikia? Ne, mes tos Lenkijoje prisipirkom. Normaliai. Tai žodžiu, taip ir gyvensim, ane? Kai šaunuolis paska papukai nutysia. Šiaip katinėlis mūsų yra tikras šaunuolis. Puikiai atlaiko visas keliones, žodžiu, jokių problemų su juo nėra, absoliučiai. Valgo, tualeto reikalai nestringa, geria, viskas labai liuks, tai absoliučiai neproblematiškas. Šaunuolis bachūras, kaip sakant, su plieniniais kiaušiniais, tai varo, bent vienintelis. Ko negaliu pasakyti apie rinuką, pas jis biški kitoks. Na ką, aš vėl tuščiu skrandžiu, tik šiandien jau ne kojos, o puždei. Atvariau į Fit One Čimnickę. Didelis sporto klubo tinklas, stovi Prekorai, Hammer Strengthas, Life Fitnessas. Viskas atrodo kol kas labai gražiai prižiūrėta. Šiaip nice, žmonių labai mažai, tik tais keletą čia mūsų. Salytė šiaip pakankamai didelė tokia, tai dar net nespėjau visko apsižiūrėti, kadangi smulkis vėl avinkės palikau, tai teko nusipirkti, bet kas smagu, tai nemokamas įėjimas, tai ant to paties ir išeina, tai visai normaliai viskas. Tai va, varau pajudėti, pažiūrėsiu, kas gero, gal ir kažką dar ir pafilmuosiu. Tai va,
varau judėti. Prancūzija pasiekta. Tai jau bus antras rumtūras, netoks smagus, kaip buvo Vokietijoje, toli gražu. Tai galima apžvelgti mūsų naujus namus. Pasakiau antrus namus, bet iš tikrųjų tai treti namai. Lenkijoje tiesiog nenufilmavom. Tai žodžiu, pradedam nuo karališkos vietos, tualeto. Tai, kaip ir viskas tvarkingai, viskas gerai. Veidrodį padorų turim. Šuo, čia visi daiktai, žodžiu, gyvūnų, viskas good. Einam toliau. Toliau prasideda linksmybės. Čia maždaug tiek daiktų mums visiems keturiem reikia išmiegoti vienai nakčiai. Dar čia biški, va tenais prie video, žodžiu. Tai vat, tai mūsų apartamentai. Maždaug va čia mes miegosim, ten iš karto jau paruošta atitraukus pagalvėlę su patalinė. Čia Ovidijus sėdi virtuviai. Va, mūsų virtuvė, telikas, paveikslą turim ir spinta. Ten po spinta labai netvarkinga, nefainiai. Čia rinukas. Tai, žodžiu, pasakok plačiau, visus iki galo nuotykius. Oi, labai faina ta Prancūzija, meilės šalis, ne? Daugiau šiukšlių, čigonų, nevalyvų, nelaimingų žmonių. Pavadinsiu taip, iš esmės, bent jau kol kas tokia patirtelė. Kas liečia apartamentus. Jeigu jas gali. Nuotraukose viskas dar neblogai atrodo. Nuotraukose šiaip viskas labai fainai buvo. Aišku, čia biškai dabar jovalas, nes taip ar taip. Žiūrėjau, sunku dar viską suspėti ir per daug tvarkytis nėra tikslo, nes... Nėra ką tvarkyti. Apsidžiaugiam, kad pagaliau apartamentai neaukštai kažkur nereiks viso šitą chlamą tempti į viršų, kas buvo prieš tai 4. aukšte, 3. ir panašiai.
Atsivarė mašiną, o ir parkingoj vieta yra viskas kaip ir fainai. Visai prie pat, čia visiškai grinai. prie pat. Atsinešam daiktus, susidedam taip ir taip. Ok, pasižiūrim, parduotuvės jau dirba nebedaug, likus laiko reikia varyti iki parduotuvės, išeinam uždaryti vartai, vidiniai. Į piec, ką daryti, neturim nei pultelio, nieko, bandom susisiekti su savininku, neina prisiskambinti. Negana to, šaldytuvas neveikia. Nu vapšė, nuvarau pas kaimynus, šneku, visi tik tais prancūziškai, angliškai nekalba. Šiaip netaip susikalbėjau, išleidom mašiną, pasilikom už vartelių, kad rytoj normaliai išvažiuotumėm be streso. Ir tada pasižiūrėjau ten skaitos saugiklius visus, vienas išjungtas, aišku, tai būtent šaldytuvo, taupimo režimas ir Prancūzijoje taupimo režimas. Tai va, pabiški veikia viskas, tai streso sumažėjo, viskas pabiški taisosi. Šaldytuvas smirda svogūnais, belenkaip smirda, nafik net nenoriu ten maisto dėti. Nu, tai vat, kažkaip reikės viską suvinioti, kad neprasmirsta ir, žodžiu, karšta, pakankamai karšta. Kondicionierių turim. O, koksai. Ačiū Dievui bent tokį. Tai va, žodžiu, pabiški nuo labai blogai iki pusę velnio. Tai va, tai žodžiu. Galėjo viskas būti ir blogiau, bet nu, visai, sakau, dar pusę velnio. Kas fainiausia, tai salė už 500 metrų turėtų būti rytoj nebloga, tai bent jau tiek gerai. 6 ryto žmogus keliaus pasportuoti. Eilį 3 kartą iš eilės bus iš šių skardžių skardį, svorį, normaliai padaryta. Nu, tai va, tai žodžiu, o ten jau viskas apie rytoj bus vėliau. Jo, o kardio darom mes su šito vaponu. Karšta ir jam. Kardio darom, žinai, Jo, visą kelionę. o va šitas veikėjas tiek valandų prabuvę šitam namukė, toliau nusprendė, tiek to ten jaukiausia vieta pasaulyje. Ane? 7 valandas, kas per tobulas katinas, 7 valandas non-stop važiuojasi man mašinai, nei į tualetą, nieko jam nereikia. Tai va, toliau sėdi, žodžiu. Tas vargšiukas jau pasivaikščiom, net šunių nėra normaliai pievutės, kur reikalus atlikti, ėjom kažkur tais, nežinau, belenkiek laiko. Siaubas, ar ne? Pabambėjom. Jo, dirbam toliau. Jo. Mes Prancūzijoje, dar vieni namai, kaip sakant, pietų Prancūzija, antras užėjimas. Ovidijus. Tai žodžiu, darom rumturą, tokie keisti namai, kad net Autentiški. visiškai autentiškai, to viską parodysiu, tikiuosi ir jumis nustebinsiu, blemba. Nu ką, iš karto Jovalą nekreipiam dėmesio, tik įsikėliam. Tai va, vos eini, čia mūsų virtuvė. Už Ovidijaus spėjau ten buvęs židinys kažkoks, tai ten šluota tiesiog pasislėpusi. Jo, čia turėjo būti krosnis židinys, Kažkas tokio, jo. Tai temperam pampam, čia yra mūsų virtuvė. Labai viskas puiku, pečiukas, vienas kavos aparatas, čainikas, antras kavos aparatas, mikrobangė, kaitlentė, va visokių arbatėlių, net kakavos turim 2 vienetus, sausainukai, visur Prancūzijoje tai tokie. Žodžiu, kaip ir viskas labai labai neblogai. Valgomasis stalas, va tenais už Ovidijaus atskirai eina kriauklė, plytelės, visokios va dekoras. Gerai, judam toliau. Taip, čia yra bendra erdvė. Viskas labai tvarkinga, viskas puiku, stalas yra, sofa yra, telikas, darbo erdvė su katinėliu. Žodžiu, komoda. Taip, varom į miegamąjį. Miegamojo lova, langelis, spinta, veidrodis. Veidrodžiai yra gerai. Taip, gerai. Einam į įdomiausią dalį. Tualetas. Čia yra balkonas. Va, iš kūrinukas pareina. Pradžioje jie nelabai supratom, kur čia pas mumis yra, balkonas. Žiūri, balkone yra tualetas. Labai tokias, autentiškos duris, su labai įdomių užraktų. Ir čia atsidarai ir tualetas. Iš tualeto gali papulti į kiemelį vidinį, lauko baldai, gultai. Tarp kitko,
kondicionierius yra. Labai, labai neblogai. Čia va irgi įdomesnė tokia erdvė. Gerai. Atik čia, Rino. Atik. Tam tai viskas labai įdomu. Gerai. Toliau einant koridoriukas, tarsi palei visą balkoną. Ir mes ateinam į vonios kambarį. Nu, žodžiu, dušas. Viskas liuks. Dar vienas veidrodis. Taip, spintelė. Tokia nedidelė komoda. Ir dar vienas veidrodis. Tai, žodžiu, labai keista iš balkono į skirtingas erdves. Ten tualetas, čia vonia. Ir mes esame balkone. Ir su išėjimu į kiemelį. Nu, žodžiu, nusiprausus labai įdomiai prabėgi ir atsiduri virtuviai. Nu, keista, bet visai, sakyčiau, jauku. Iki smulkmenų viskas apgalvota ir visai neblogai. Visai faini. Labai taip, kaip sakant, kaip pietų Prancūzijoje. Turėjom Portugalijoje labai autentišką butuką, kai buvom varžybose. Dabar vėl toksai labai autentiškas. Nu, šiaip visai fainai. Kai tokie tvarkingi namai, tai ta autentika duoda savo daug žavesio. Taip, labai švaru. Labai fainai. Tai žodžiu, o čia va, Rinukas ilsisi kiemelį. Kaip tavo nuotaikos? Papasakok. Geras tu šuo. Ir Katinas vis ieško pabėgimo būdų, nes per gerai jisai visur jaučiasi. Taip, toks rumtūras. Olialialiala. Parampalom, ketvirtadienį. Ir mes vėl esam VB Space, Alicantėje. Ir dabar yra registracijos diena. Pasiekiau savo užsibrėžtą norą, tikslą nuo pat pradžių po Rumunijos, ką sakiau, kokį skaičių noriu. Tip top, gramas į gramą. Tai šiandien buvo ryte 85 kg lygiai. Atsikeliu ryte. Kiek svoris? 85. Yes, galvoju, pavyko. Žodžiu, kaip šamanas. Tip top. Ta, ką norėjau matyti Rumunijoje iš skaičių pusės, lygiai tą patį matau ir čia. Nu, žiūrėsim, kaip viskas bus. Jau registracija turi prasidėti ne už kalnų, o jau žmonių yra. Teoriškai už 20 minučių. Taip, ir jau žmonių yra Sočiai prisirinkę. Tai va. Na ką, stovim į eilutę, laukiam. Kaip visada, ta pati eilutė, viskas tas pats. Ir tiesiog viskas bus toliau. Olia, mes jau arenoj. Visada čia. Nu, jau ne už kalnų lipso videos. Taip, jau iš esmės pakankamai greitai netgi turėčiau. Ui, šakutė. Mano, mano šakutė. Ne, ta nedurė. Taip, tai žodžiu, backstage'as, standartiškai pažįstama vieta, pažįstamas backstage'as. Nieko naujo. Viskas kaip pažįstama. Jo, va. Kaimynas šalia knarkia, saldžiai blemba. Kažkoks žydrakis, baisiai, norvegas beveik. Žodžiu, mūsų, kaip visada, kategorija populizmo yra didžiausia, šio kartu 13 dalyvių. Ir išvedimas, paskui šio kartu visada šiaip įprastai lipu vidury, kažkas gaunasi, o šio kartu išėjimas mano paskutinio. Tai... Užsiregistravai vienas iš paskutinių. Na, ja. Paskutinę minutę. Tai žiūrėsim, kaip čia viskas gausis. Pas gerai. Geriausio tikrai padaryta viskas šio kartu geriausiai. Ką mačiau šiandien, labai esu patenkintas pokyčių. Bendra kondicija, nu, žodžiu, viskas kol kas atrodo labai gerai, tas, kas man patinka. O rezultate, kaip ir sakau, visiems, tiek savo sportininkam, tiek savo, tiek visiems kitiems iš tos pusės, rezultatas bus koks bus. Nuo mūsų jisai nepriklauso, priklauso nuo kitų dalyvių, nuo teisėjų, o mūsų darbas yra padaryti viską, ką galim geriausio. Šiuo kartu, aš manau, padariau, ką galėjau geriausio per tokį nenormaliai ilgą. Net musės kimba. No. Nenormaliai ilgą sezoną. Tai va, tai mano pats ilgiausias sezonas, bet kokiu atveju ir šio kartu tikrai paskutinės varžybos. Aš jau netikiu, visiškai netikiu. Bet tikiuosi. Ne, kad ir koks nebūtų rezultatas, bet kokiu atveju tikrai užbaigti sezoną, nes jau tiek fiziškai, tiek psichologiškai jau reikia pailsėti.
nes tiesiog galva pradeda galvoti visai įdomius dalykus, kurių pačiam sunku suvokti ir panašiai. Nebesupranti kitų tam tikrų dalykų, nu žodžiu, yra daugybė niuansų, ką papasakosim šiek tiek vėliau, ką duoda visas toks laikas ir panašiai. Žodžiu, tikrai esu laimingas šiuo momentu, išėjęs iš savęs šiom varžybom labiausiai, visada jinai stresuodavo, perkindavo, absoliučiai po šio kartu. O būdavau aš absoliučiai maksimaliam čilė, ramybėj, dabar gavosi reversas, jinai atsipalaidavusi, ramiai, normaliai, o aš toksai biškiai savo pasaulėlį su savo mintim kažkur tais. Užtat blynus iškepa man ryte, kaip miela. Šiaip viskas tikrai irgi gerai, fainai, nuotaikos geros ir galva viskas gerai. Žodžiu, viskas yra puiku, nepriklausomai nuo bet ko. Tai, žodžiu, faina, smagu ir pabaiga, iš esmės, kad ir kaip keista bebūtų, sunku suprasti, bet kaip ir minėjau, viskas apie tai bus vėliau, kai mintis nusigulės apie viską ir taip toliau. Tai žodžiu, o dabar liko padaryti paskutinius šokių žingsnelius ant scenos. Ir viskas. Ir padaryti, ką galiu geriausiai. Darysit. Pasimėgauti laiku. Taip. Ir laukit rezultato. Arriba la piedra. Gentlemen, front double bicep. Muy bien. Front lat split. La pierna, bien. Side chest. La tuya. Culo, Pedro. Culo, la tuya. Mira un poquito. Face the rear. Back double bicep. Mira arriba, Pedro, mira arriba. Ahí. Baja todos, vamos carajo, Pedro. Vamos carajo, Pedro. Back lat split. Relax. Side tricep. Esta es la tuya, tienes, la tuya. Esta es la tuya. Culo. Pierna. Echa una pierna. Face front. Abdominals to one thigh. Paso adelante, Pedro. Your favorite most muscular. Aprieta, abre las piernas. Relax. 757, 756 switch. 757, 755 switch. Bien. Muy bien, tienes. Gentlemen, spread out. Dawaj, Jowy! Front double bicep. La pierna, tienes. Ahí. ¡Aire arriba! Aguanta. Front lat spread. Aguanta. Side chest. Esta es la tuya. Face the rear. Back double bicep. Back lat spread. ¡Femoral!
Koks greitas. Žiauriai. Gyventojas. Tokie gyventojai ateina. Oficialus šuniukų pliažas čia. Tai vat atvažiavom, kažkaip pasikultūrinti šitą šunį, poną. Pamaudėt, bet dar kažkaip jisai toks... 8 kilometrai nuo mūsų gyvenamos vietos. Yra čia tokia gausybė pliažų įvairių ir gražesnių ir va tokių kažkokių daugiau apleistų. Rocky Beach, ne? Kaip vadinas? Kažkaip tai Rocky Beach. Tai oficialus šunų pliažas, kur galima vat, su gyvūnais atvažiuoti, maudytis, žodžiu, pilnai, va, tenai žmonės su vaikais, su šunėm, linksminas, tusinas, tai, žodžiu, yra ir tokių vietų čia visai netoli. O kitoj pusėj, vat, ten žmonės gyvena. Vaizdai eina pipiec, žinokit, kažkas nerealaus. Jūs gyvenat va tenai kalniuko ir matot apsisukę vat tokius vaizdus. Ar nerojus ką? Nerealiai faina, nerealiai gražu. Aišku, daugumai mums tik pasvajot apie tokias vieteles. Bet iš kitos pusės, kaip sakoma, svajok dideliai, dream big. Tai nesvajosi, neturėsi, tai visada kažką reikia svajoti daug ir motyvuojančio judėti, daryti ir visą kitą. Tai va, tai gyvenkit, svajokit ir gal išsipildys visą tai. O jeigu ne, nieko baisaus, vis tiek gyvenimas nuo to nesikeičia. Svarbu daryti, judėti, mėgautis. Tai va, o mes pasimėgaujam laiku, kadangi baigęs mano sezonas tikrai baigėsi. Iš žandų jau matosi. Pagaliau vyras į gyvenimą grįžo. Sakė, patinka jai mano žandai. Pagaliau. Mečiau jos 9 mėnesius, atgavau per 2 dienas. Gražiai. Mano Taip. mama įvertintų, jai patinka. Ja, tai visos mamos myli žandus. Ne, dar aišku, maistas, patinimas, nes dar vandens užbrinkęs, druskų, viso kito, tai čia dar viskas dar pagerės, biški vaizdas, bet neilgam, nes reiks augti, reiks progresuoti, bet kokiu atveju mėgautis gyvenimu, laiku, ne tik dieta ir varžybom, kur pastoviai kelionės varžybos, bet dar daug kelionių prieš akis nusimato, lygiai taip pat su varžybom, bet čia vėliau į ateitį. Tai va, tai žodžiu, turbūt jau nusibodau, nieko gero nepapasakoju. Apart tiek, kad matot už manęs nuostabius vaizdus. Aš gal ir gadinu vaizdą, bet nieko nepadarysi. Turit žiūrėti ir į mane. Tai va. Nu, ir į ją dar galit. Va, dar į storai. Va, storai. Ne. Nu, pasirodyk. Ne, Išsieksaitino. ir va, ir čia dar maikutė iš Gespauzingo, kurį turėjau Vilniui, kuris buvo labai fainai su šventė ir visą kitą, ką jau turbūt matėt vlogė, nes čia turbūt bus jau naujam vlogė, dar nežinau, žmonos darbas. Tai žodžiu, gavau maikutę, tada dar jinai tiko, 2 dienos po varžybų nebeįlindau. Tai ką, teko pasitobulinti. Tai va, tai netgi taip greitai viskas vyksta kartais. 2 savaitės, 3 savaitės prieš tilpau, viskas, kuo puikiausiai, 2 savaitės, ne? 2 savaitės, kuo puikiausiai, gražu buvo, gražiai tilpau, viskas normaliai, o dabar paukšt ir ne. Bet nesiskundžiu, neliūdžiu. Tai va, užteks čia nusišnekėt, tikrai, Einam ne? šunį maudyt. Užteks nusišnekėt. Jo, einam šunį maudyt. Tai va, pasakė ir šventą. Na, nebūtų mūsų šuo. Rado purviniausią balą ir jo tiesiog paguli, pasimuisto, iš jos atsigeria, toks gražus dabar. Gerai tau, ar ne, Rinukai? Fantastika.
Kaip jūs pakomentuosit? Labai gražus dangus. Na, ir labai purvinas šuo. Nieko nauja, ar pirmą kartą? Va čia. Gražiausia bala. Visa jūra, bet mums reikia būtent čia.